Pavasario pabaiga, gegužės 30-oji ir visiems jie asocijuojasi su artėjančia vasara, bei rapsų žydėjimas tą tik tai liudyje. Bet šiandien mes susirinkome ne rapsų aliejaus pausti ar bandyti kažkokią kitokią gėrybę išgauti iš šios kultūros, o paprasčiausiai norime pamatyti, kas dedasi Lietuvos supermoto čempionato pirmajame etape. Vienos motociklų sporto varžybos neapsieina ir be federacijos prezidentės, kuris spėja visas varžybas aplankyti. Aš žinau, kad bus tokių savaitgalių, kada mes nelabai suspėsim, bet labai toli nežvelkime, geriau pakalbėkime apie supermoto čempionatą ir apie tą visą sezoną, kuris laukia ateityje. Šiemet kiek etapų, ko jie ypatingi ir kiek jų bus? Etapai šiemet bus 6. Ypatingi, turbūt kažko išskirti negalėčiau, tiesiog bus 2 etapai šitoj trasoj Kuršėnų, 2 etapai Bačiūnų trasoj Šiauliuose ir 2 etapai Smalininkuose. Kas įdomu šiemet, tai kad atsirado nauja klasė, baikų klasė, kuri yra itin populiari Lenkijoje, tai bandysim kažką padaryti ir pritraukti dalyvių pas mus. Šiaip aš girdėjau, kad tą pitbaiką visai nesudėtingai įsigyti, jis nėra labai brangus ir realiai, jeigu taip mąstyti apie startą, viskas susidėlioja į triženklę sumą, bet manau, kad į 3000 eurų biudžetą įmanoma sulipti. Taip, tikrai taip. Variantas tiem, kurie nenori daug investuoti ir pigiai startuot varžybose, prašom, pitbaikų kategorija yra jums. O išmokus tenais važiuoti, turbūt drąsiai galima jau bandyti ir didesnį motociklą įsigyti. Ir aš ką norėjau pasakyti, kad aš pati su pitbaiku važinėjau ir man yra pati smagiausia transporto priemonė. Nes visą laiką eilį atsiremti žemę, niekada tos saugumas yra, kad nenukristi ir taip toliau. Bet šiemet, kas yra džiugina bent jau mane, tai užsiregistravusių dalyvių skaičius, kuris yra tai ženkliai didesnis negu pernai, plus pačiose įskaitose važiuojančių sportininkų yra gausiai ta pati S1 klasė, kurio tikrai yra nemažai sportininkų. Ir manau, kad žmonės po truputėlį atranda šią discipliną. Tikrai taip, labai džiuginantys skaičiai ir ypatingai džiugu dėl vaikų, kurių yra netgi šiandien atvažiuos toj vaikučiai, tai yra 13 vaikučių iki 12 metų, tai tikrai labai labai džiugo. Atkreipti dėmesį bekelę šiandien turim, po praeitais metais mes neturėjom dėl oro sąlygų. Šiais metais mes turim bekelę, turim trasoje reljefą, kur praeitais metais S4 nevažiavo čempioninės klasės, o šiais metais važiuoja visi su reljefu, kuris tikrai yra įdomus. Ir dalyviams gal nelabai visiems patinka, bet jis yra techniškai, ta prasme, įdomus techniškai. Pakalbinsime dabar griežčiausią tituluojamą teisėją Saulių, kuris visada labai visus piktai moko ir barą. Stropiai. Saulių, šiandien Saulių mokymo centre yra įdomi trasos konfiguracija, jau važiavo treniruotės dalyviai. Kaip manai, kur pagrindinės bus jų klaidos atliktos ir kur daugiausia vaizdų sulauks? Jeigu kalbant apie gravelį, apie reiškis važiavimą klasės S2, S1, quadai ir SM Junior, tai didžiausia problema ir didžiausi vaizdai bus čia išvažiavus, nes jie išvažiuoja purvinom, šlapiom padangom iš vadinamo to off-road trasos ir daro tokį labai staigų daugiau nei 90 laipsnių posūkį. Ar būsi šiandien labai griežtas dalyviams? Kaip jau ir visada. Partinės plakose, ne? Taisyklės yra taisyklės. Ar paiso, nes daug yra naujų dalyvių? Šiemet tai kaip visi, kaip mintinai išmokė taisyklės paiso. Viskas labai gerai. Reiškia, įdirbis davas. Praeitį metą įdavė vaisių. Pirmas etapas ir aplamai tų konkurentų nemažai prisirinkę. Nebaisu? Praktiškai tie patys konkurentai, kurie buvo praeitais metais, visi subėgom į aukštesnę klasę ir bandysim kovo toliau. Šiandien kurioji klasėj? S5. Ir jeigu gerai suvažiuoti S5, kas toliau laukia? S2. O ten jau yra ką veikti? Ten tikrai yra ką veikti. Aš
šiemet technikos pakeitimų kažkokių turit, nauji motociklai? Tai didžiausias ir pakeitimas ir yra, naujas motociklas, nauja klasė, tai tas didžiausias baisumas ir yra. Šiaip tai, ką iš esmės, žmonės te patys, tai visi žinom plus minus, kaip važiuojam. Jeigu ten keli užsieniečiai atvažiuoja, nu, tai važiuojam su jais, bet iš esmės dabar didžiausiai pokyčiai yra technika. Tai va, tas ir baisu. Prisidėjo šildytuvai, drąsiau važiuot galima. Tai manau, stengsimės pakartot praeitų metų rezultatą. Negalvojame apie problemas, galvojam, kad bent jau galim važiuot po tiek ilgo laiko. Šiemet naujas motas ar tas pats? Naujas. Visiškai? Nu, konkurencingesnis jisai, jo, visai kitas temą pasiėmė, žymiai galingesnis už praeitą. Gal mažiau gėdimų bus praeitą sezoną, tai kiek nuvažiuoju, tiek parsistumiu. Tai tos ir motyvacijos neliko nieko. Kiek dalyvių jūsų klasėje dabar? Šiaip negausi kai visada, bet lyginant su praeitais metais, tai 8 gal ar 9 neklysto. Kiek mūsų būdavo, esi vienas, nu, realiai visi kažkaip bijo iš tos hobby klasės pereiti į tą stipresnę. Dėl to, ką turim, tą turim. Praeitais metais vos 4 metai, 4-5 susirinkti, dabar 8-9, vis turim rezultatą. Verda veiksmas, o greta mūsų startui ruošiasi jaunieji sportininkai. Netrukus įvyks antrasis važiavimas, šalia jų išsireikėjo tėvelį. Įdomu, kaip jie, ar jaudinasi, ar nesijaudina už savo jaunasias atžalas prieš pat startą, einam pasižiūrėsim. Mes ir lenktyniaujam, ne jie. Jie tik tai važiuoja, lenktyniaujam mes. Mes matom dažnai tėvai stovi šalia trasos ir kažką ten reikia savo vaikams. Ką jūs sakote? Sakom, varyk, varyk. Gaza vis. Ką daugiau? Ar vėliau atrašot po finišo? Nereikia. Pasisekė, šiandien nereikia. Šiandien nereikia. Pasitaiko, kad reikia? Būna, biškia. Ko nelinkiu. Ar bara tėtis po finišo? Taip. O tave bara tėtis po finišo? Bara? Ne. Pagiria? Pagiria? Sako, Mara. Kaip tau varžybos pačios patinka, įdomios? Taip, nes trečią kartą, tai man labai patinka šitas varžybos. Šiandien pirmos pitbaikų varžybos. Taip. Oficialios. Oficialios Lietuvoje. Ant Marijos žemės. O kaip manote, jos bus sėkmingos ir populiarios ateityje? Mes taip pridėsim didelės pastangas, kad jos įvyktų ir jos gausėtų. Va, kalbinkime dabar sportininkus, nes mums labai įdomu. Pradėkime nuo Galiorkos, tai yra trečia vieta. Trečioje vietoje Žilvinas, važiuojantį su supermoto. Pitbaikų klasėje matėme save ir greitų motociklų gretose. Šiandien jau tu uždarai dieną su šituo mažyliu, tai kaip vertini pats savo pasirodymą? Manau, kad labai gerai, kaip pirmos varžybos. Aišku, nesinori būti trečiam niekada, noris būti pirmam, bet smagu, kad ir pakovoti, ir lenkimų buvo. Ir smagiausia dalis, kad nu, visi daugiau mažiau krūvoje lėkiam. Tai smagu, paslidinėjom, pagrivinėjom, žodžiu, gerai praleidom laiką. Tai va, tikrai, laikas praleistas, tai wow. Super, svarbiausia. Gerai, tai keliamės dabar truputėlį arčiau jau tų apdovanojimų pakilos ir dabar kas antrą vietą užimėt pakelkit, prisipažinkit. Tai dabar tarp jų, pirmą kartą aš, antrą kartą nepavyko, neišvengiau kontaktą du kartus. Tai dabar jūs klaidą. Truputėlį netaip stovėt, nes jis turėtų čia stovėtų, turėtų antroje vietoje pirmą. A mes draugiški. Labai fainiai, tai yra ant pakilos apdovanojimų kartu lipsit ant pirmojo laiptelio, taip? Taip, mane, žinoma.
smagu žiūrėti, kaip patys vertinat šios naujos įskaitos atsiradimą ir kvieskit kitus, kvieskit. Tai yra kitų, bet kažkodėl netokia. Jo, kviečiam dabar, vat, tikrai trasa yra wow, aukščiausio lygio, tikrai labai labai ilga trasa, fantastika. Labai dažnai atvažiuoju. Už nugaryje palikote broliuką iš Latvijos, nepriima čia jo į kompaniją ar kaip? Priima, ne, šiaip tai gerai lėkė, apsilenkė mane ten, paskui padarė klaidą, tai išdžiu, bet ištraukė. Gerai, gerai. Labdien. Nu, ką tau jėt? Labai. Nu, stradėt šodien. Jė, perfekt. Nu, tau tas draudzi pa lūdzu par lietuviešų atpraušanų. Ne, it was amazing. Good race? Yeah, amazing experience, good company. Yeah, nice how do you think Lithuanian guys are tough? So. Not too tough. Can you promise that next time you bring more Latvian friends, you know, and I you kick ass? Yeah. Okay, good luck. Na va, štai puikiai matote, tikrai linksma klasė, kaip ir minėjau, visai nebrangiai kainuojantis dalyvavimas, verčiantis susimastyti, kad galbūt vertėtų su daug adrenalino ir gerų įspūdžių praleisti laiką būtent rasėje vairuojant mažesnė, kiek saugesnė transporto priemonė, kuri tikrai yra ir pigi iš savo požiūrių, sakykime, dalyvavimo kampo ir tuo pačiu pakankamai linksma ir leidžianti gerai praleisti laiką. Prašom, va, motociklas. Šitas. Okay. Prasistumėm temą. O atėjęs įvažiavęs motociklą bent kartą? Važiavęs bent kartą. Super. Visą laiką pirmoji vietoj saugumas. Taip, dedame šalmą. Ką tik tais po mano važiavimu buvo dezinfikuotas, tarp kitko? Panaudotas visos saugumo priemonės. Kaip įspūdžiai sėdint? Įspūdžiai ar atrodo sudėtinga? Nes aš pakankamai kontroliuoju apatinę dalį. Tai matau, kad galiu jaust patogiai kojas, rankas, tik tai keista bus važiuot, kai reiks suriest kojas į viršų. Pirma pavara į viršų, visos irgi į viršų. Ir važiuojam. Kad nepasilgau šito reikalo. Nepasilgau, tai ne? Ja, kai nesėdėjęs ant motociklo daugiau nei mažiau 10 metų. Ai, tai atsiprašau, reikėjo nuo to ir pradėti. Gal tai, viskas tai baigė, nes prašau. Taip pat gal. Vėl tie patys rapsai, kiek spaudėm, tiek išspaudėm. Šiandien Lietuvos supermoto čempionato pirmajame etape parodėme, ką galėjome. Manau, patys matote, kad tai yra tikrai išties azartiškas, įdomus sportas, plus atsiradusi nauja pitbike disciplina, plus tie patys kvadai, kurie labai greitai važiuoja, plus vaikų pagausėjusi klasė, plus, aišku, profesionalai S1, S2, S4, S5, SM Street klasėse. Diktuoja tikrai puikų tempą. Nu, aš norėčiau palinkėti jums toliau sekti mus, laukti naujų reportažų. Šiandien atsisveikinu su jumis ir tikrai to pasimatymą.